Rozamaras Blau viešbutis, Lore del Mar miestelėje. Visiškai netoli va ta gatvelė tenai, jeigu pasuktumėte į kairę, nueitumėte į paplūdimį, visiškai kelios minutės. Ir miestelio promenada, kavinės, klubai. Viešbutis labai labai geroje vietoje. O, labai gražu įėjus. Viešbučio restoranas. Nu, fainas, labai labai nice, bet viešbutis visiškai miesto tipo. Jeigu jums reikia teritorijos, tai nu, kaip ir nėra tinkamas, bet jeigu norit leisti atostogas taip kaip Palangoj mieste. Restoranas ir va šalia baras. Fainiausia yra tai, kad viešbutis turi lauko restoranas turi lauko terasą ir galima valgyti lauke. Pat matot už vartų, kad čia yra gatvė. Pagrindinė ir tų staliukų nėra tiek ir mažai. Rozamaras Blau, standartinis kambarys, tik įėjus vonia, ne vonia kriauklė, atkreipkite dėmesį, kad kriauklė yra be kažkokio tai perskirimo. Ir čia tualetas ir dušo kabina. Oho, dvi labai labai didelės lovos. Spinta yra tokia kaip lentyna atvira. Arbatinukų šiaip nėra. Čia tik tai yra arbatinukas. Arbatinuką reikia palikti depozitą registratūrai. Ir tada galima gauti su depozitu. Čia didžiulė terasa tik dėl to, kad numeris yra kampinis ir tokių numerių yra nedaug. Pamatosi viešbučio kabinukę. Trivietis visiškai šalia esantis kambarys. Labai įdomiai pastatytos lovos. Čia tikriausiai išskleista sofa. Ne, čia visiškai normalus čiužinys šitos sofas. Sofa tikrai patogi. O iš kambario, vat, šitam viešbutį, Rozamar S. Blau, visas kriauklės yra atskirai. Visose kambariuose kriauklės yra, ne atskirai, ne taip pasakiau, yra koridorėje ne atskirai. Ir tualeto vonios kambarys. Ir čia Rozamar S. Blau viešbutyje visiškai toksai pat. Tik tai dvivietis kambarys, atkreipiu dėmesį vėl į kriauklę, kur yra bendrai koridorėje. Kambarys jaukus, gražus, tik tai nėra va tos trečios lovos. Arbatinuką matome, bet primenu, kad arbatinuką reikia užsisakyti atskirai registratūrai ir palikti depozitą. Koks vaizdas pažiūrim? Vaizdas yra į centrinę gatvę, balkonai jaukus, iškalti va taip moderniai. Faini, numeriai tai iš tikrųjų labai faini. Pirmam aukšte sporto salė, atrodo visiškai nauja. Visiškai nauja ir sporto salė yra nemokama viešbučio svečiams. Labai nedaug matau, bet matau, kad tikrai geri treniruokliai nauji. Čia yra bendras erdvės. Ir šalia sporto salės yra išėjimas į baseino zoną, mažutis baseinas, bet tvarkingi gultai yra baseino baras. Triukšmas tai aišku girdisi, čia juk miestas. Šalia baseinų įėjimas į spa erdvę. Yra uždarytas baseinas, džiakuzi, sauna, hamamas. Ir va, vidinio baseino zono 12 eurų žmogui už valandą.